visada Subaru das auto. Prie šitos mašinos jau mūsų žvejybos, kaip sakoma, beveik ir nebeįmanoma. Sveiki žiūrovai, su jumis žuklės kanalas Fishing with Style ir šiandieną tema plūdinė meškerė upėje. Labai gražią turim upę, mūšą, bandysim pagauti žiobrį. Nu, tikėkimės pasiseks. Šią laidelę pristato, kol nepamiršau, ir remia, tai internetinė parduotuvė Lucky Tackle. Ir kaip jau mus kas sekat, gal matėte, naujas yra brandas Lietuvoje Mivardi. Įsigėjau iš Mivardi irgi keletą daiktų, šiandien juos matote, vat, kostimėlį ant manęs, naują mačą bandysiu, bet dabar ne apie tai. Visus šitus daiktus pamatysite laidos eigoje, gal į pabaigą nukelsiu, o dabar, kaip sakoma, reikia eiti maišytis pašarų ir ryštis meškerės. Tai dabar, kadangi esu ne vienas, pamatysite, vėlgi esu su Andrėjus, su gerais draugais, su Vitaliku, jau jūs. Tuos žmonės esat matę seliavų laidose, keliuose ten mano, kur mes buvome kartu, tai va taip va. Andrėjus šiandien papasakos, kaip pašariuką reikia susimaišyti, aš gal kažkiek kokią sistemą gaudau. Nu, dabar esmė, ne kaip pamaišyti, o kaip jisai daro pašarą, kokią sistemą aš darau gaudydamas upėje. Tai va, ką toliau, ką toliau, tai nėra ką čia toliau ir pasakoti. Varom maišyti pašarą. Nu va. Kol mes šnekėjom, tai yra žmonės, kurie žuvauja iš tikrųjų. Bet mes komandiškai. Va ir Andrėjus. Yeah! Plūdytė, pirma žuvis. Nu, ar patenkinti, kevrytė? Va tai va. Gerai, dabar gražiai ranką. Parodom žiūrovam. Štai kokia nuostabi graži žuvis, aš ir nuodrumu. Labai gerai. Vitalijus, ką tu, ką tu, va. Va, kokia liuksiška. Kai visada be anglingoj pirktų pašarų mes žiobrio negaudom, kol kas nėra, manau, kiek mes išbandėm ir geresnio. Tai va, tikrai ne vieną kartą, kaip sakoma, bandytas ir pasiteisnės pašariukas, tai gal ir jum laido žiūrovai padės. Nu ir dabar ką? Sveiki. Sveikas, va, Andrėjas, kaip ir sakiau, parodys, papasakos, kaip jisai daro pašarą. Tai padarom pirmą drėkinimą, antrą, trečią, reikės žiūrėt, biškį gerai, reikės sudrėkint, kad jaukas atsigultų į dugną ir greitai jo neišplauto. Darom, dadėsim, kaip sakom, sunkesnį. Paskui, jo, paskui dadėsim dar gyvo masalo, pinko, mūsų sklervo. Tai va, būtų aišku gerai dadėt galbūt ir kokios žemės, arba nu ten molio, bet mes jo neturim, tai padarysim biškį lipnesnį pašarą. Vienu žodžiu, jeigu nėra žemės, tai kaip supratau, tiesiog daugiau vandens. Tai daugiau, bet tiek reikia žiūrėti, kad išsiklausiu. Nu va, pirmas drėkinimas padarytas. Jeigu pagerė biškį vandens, o paskui pasižiūrėsim, pakol ruošiamės meškerės. Ką, dabar gal džiūsta, tada parodysim, kaip sistemėlė. Kokią naudojam, kokią mes gaudom. Gal kažkam irgi jinai patiks. O gal kažkas savo kokią sistemą mum parekomenduosit. Nes mokytojų Lietuvoj, mes žinom, yra daug ir ne vienas, kur visi nori vienas kitą pamokinti. Tai ačiū visiems tie, kurie nori pamokinti, ačiū, kurie tai daro iš širdies. Aišku, yra ir kur daro ir ne iš širdies, kuriem labai patinka pasišaipyti iš kitų, bet svarbiausia yra daryti. Na ką, tada... Ai, nepamiršom. O, šiukšlės, šiukšlės, įsirink šiukšlės. Ai, teisingai. Visą laiką, ką ir norėjom akcentuoti laidose, kad
pasiimti. Aš paimu, Andrėjau, net svercelį iš šito. Jo, aš irgi paimu maišu. Jo, tai va. Gerai, dabar prie meškerių. Rankas niešti, nauja meškerė. Pasirodo, reikia peilį turėti, kad norės vežuoti. Reikia biškį apsipjausti. To nepadarau namuose. Tą reikės daryti žvejybai. Gerai, kad maišų pasiėmėm šiukšlį. Gražiai. Gražiai viską susidėsim. Bet tai kaip jinai čia užviniota? Labai jau gamintas pasistengė čia. Priviniojas. Šveicariški peiliukai visada jums padės žvejyboje. Jokau. Ką aš žinau? Gal ir lieko tai? Įvertinsim. Pagausim žuvį dar kažką, tai tada kažką papasakosim. Dabar pakratai, nu ką čia gripa. Reikia vis laik pajausti, kaip metą, kaip žuvį laiko. Kaip ir sakiau, dabar sistemas ryšo. Pirmas žuvis yra plakis. Išverstakis. Tai va, įvyko tokia situacija laidos pradžioj, kaip paskui, nesakytumėt, kad melagis. Sakiau, aš parodysiu, kaip su sistema ryšu, bet su Andrėjom greit kortom sužaidėm ir pralošiau. Vienu žodžiu. Reikės parodyti. Pralošiau ačko. Ir dabar jisai rodys. Tai va, tada suku kamerą į jį ir jisai viską nuosekliai, nes ir po truputį, nes laidose žmonės, mes taip kažkaip anksčiau stengdavomės, nu, kažkaip papasakoti, ką mes darom ir kaip darom, bet vieniem tai patikdavo, kitiem nepatikdavo. Ir dabar tai kažkaip taip gavosi, kad vieni žmonės sako, kur ta informacija, ar galėtumėt pasakyti, nu gerai, aš pasakysiu taip, nesam mes kažkokie čia profesionalai ar dar kažkas, bet taip kaip mes darom, mes tikrai galim parodyti. Ir dabar tada ir parodysim. Tai va, suku kamerą Andrėjų ir žiūrim, ką iš chemičina. Pas Andrėjų klausiu, sakau, plūdžių pirkt, sako, gali nusipirkt, bet sako, jei nori, tai nepirk. Tai pažiūrėkit, ką jis čia prisikrovės. Nu tai va, tik tiek reikia įrankių, visiškai nedaug. Va tiek, va, jeigu nusipirksit, tai tikrai galit važiuoti žuvauti žiobrių. Čia aš juokauju, čia nereikia tiek. Nu ir ką, sukamės į Andrėjų ir... Mes, va, parodom, kaip jisai klūpi. Kaip jisai meldžiasi. Kad ne šiandien pagautume. Kad mums kiptų. Ir esmė, dabar aš ateisiu iš kito kampo ir bandysim kažkaip parodyti, nuo ko čia viską reikia pradėti. Dabar valas 0,18 mano filamentas. Taip. Žinoti, gerai. Taip, tai pati pradžia plūdė. Kiek gramų? 4 gramai. 4. Bet taip rekomenduojama, jeigu čia srovė nėra tokia labai didelė, ne? Iki 6 gramų kažkas, ne? Taip. Supratau. Nu, reikia žiūrėti pagal srovę, pagal gilį irgi, pagal vėją. Didelis vėjas, kad... Tai dabar matau, pirmas reikalas ant 0,18 mm valą mes uždedam plūdę. Taip, bet tuoj parodysiu kaip. Silikonas. Taip. Na ir dabar, kad būtų aišku, šiaip labai gerai matosi, kada vat ant... Taip, pastatom... Tokį laikai prie krūtinės labai gerai matosi. O? Pastatom... Du silikoninius vamzdelius, vieną čia, kad prilaikytų, ir kitas čia, bet taip, kad jis, vat, biškį nueitų žemiau, negu pats kylis. Neužmauti visiškai ant kotų. Jo, jo, nes tada gali apsisukti ir kabinsis už kylio. Taip, dė uždėta. Nu, manau, tikrai buvo viskas. Čia vienu žodžiu, žymaus sportininko Latvijo Normundo Grabovskio yra sistema, bet aš biškį patobulinau, pagal savę padariau. Nu, paskui papasakosiu. Kaip? Visada gerai yra padaryt, kaip sakoma... Ne, aš nesakau, kad jis yra blogai pirkt, padaręs, bet... Pirkt su bariką ir persidaryt biškį reikia. Ne, ne, tai viskas tvarkoja. Aš visą laik sakiau, nu, ir aš pas esu toks, aišku, visi galvoja, kad žmogus, kuris daro pagal save ten kažką, tai jisai ten
čia mandravoja, bet nu... Užmaunam stoperį vieną. Taip. Buvo plūdė, du silikončiukai, stoperis, tada... Čia yra greita, Prestono greita jungtis yra pavadėliui. Aha. Bet būtent tik Prestono ar yra dar kažkas? Nežinau, nemačiau. Tokiam. Mažas jungtis labai. Tai va. Tai va, vienas stoperis, greita jungtis, antras stoperis. Gerai. Va, ir gaunasi tokia sistema. Pas jį buvo tas pats, tik tai, kad jis dėjo dar du karaliukus ir vietoj greitos jungties statė paprastą suktuką. Nu, ir reikia tada pavadėlį įstatyt kilpą į kilpą, o pas mane gaunasi, kad jūs galit greitai pakeisti. Tu išlengvinai ir realiai tu dabar gali labai greitai keisti pavadėlį. Jo, jūs, nu, paskui dar... Uždėjai nuėmi, supratau. Plūdė yra 4 gramų. Paskui mes viską sutrauksim ir padarysim tokį vizualų daiktą. Paskui, Andrėjau, jeigu bus nesunku, jau paprašysiu tavęs į tuos greitos jungties suktukus nuorodus. Nes čia įsivaizduoju, nėra toks... Nu, pas mane supakuota čia yra, kad būtų patogi. Aš supratau, bet paprasti nėra, reiškia, pirkti, supranti, bet kur, žinai. Nu, tai taip. Tiesiog šitoks toks daiktas, kur tikrai nebelė kur rasti. Tai... Manau, tai va, paskui statot švinas, slankinti švyną ir... Ir dargi, vėlgi, suktukas jau paprastas. Jo, paprastas suktuką pririšim ant pačių galo. Tai gan sistema tokia, jinai greita. Jo, jinai greita. Paprasta tokia, realiai. Aišku. Ai, tai dabar gaunasi esmė tokia, mes galim ir viršui pavadėlį užsidėti. Taip. Apačioj. Mes greitai galim keistą, ne? Galim pasidaryti tokią pusdugninę, o galim pasidaryti... Taip, ir nereikia perišti visos sistemos. O, supratau. O čia gudrybė gera. Taip. Na ką, tada parodysim bendrą vaizdą. O dabar gerai, pavadėlio ilgis, viską, užmetimas. Nu, čia jau pavadėlį ilgį reikia žiūrėti. Vat gaunasi, va taip žiūrėkit. Kas čia yra gerai, kad galima pastoviai kilnuot, jeigu šoninį pavadėlį galim kilnuot visada aukščiau, žemiau ir taip toliau. Ai, dėl to, tu gali realiai reguliuot visi, pavadėlio aukštį, ne? Užtybus žuviai nuslenka apatinis stoperis. Bet čia yra ne problema. Antras stoperis, kuris yra viršuj, jis yra kaip orientyras. Ir jūs paprasčiausiai ištraukėt žuvį, patraukėt vėl į kito... Ai, tu grįžti į tą pačią padėtį. Į tą pačią padėtį. Tai va. Tai kabinot ant greitos jungties, va čia vat pavadėlį, šoninį. Kad žmonės pamatytų, kas čia yra. Jeigu kažkas tai nepavyko ir reikia iš apačios tą pavadėlį paduot, visada galima paduot. Ten nukabinam tą. Jo, galima šitą tada iškelt kažkur tai viršą. Aha. Tai va. Ai, nu va. Nu ir toliau, kas dar. Dabar pradėsim maždaug nuo pavadėlio ilgio, maždaug 70-80 cm. Naudosim žiobrinės avižėlės. Tai va, ir žiūrėsim, kaip jums, mums seksis. Tai ką dabar, aš tada iš karto padėkoju. Šiaip gal ir gerai, kad aš pralošiau tam kortam. Su Andrėjus sistemo tokia mandresnė, aš būčiau tik dėjęs plūdę, švino ir tada pačioj pavadėlį. Labai ačiū, kad pasidalino Andrėjus su mumis visais savo sistema. Tikiuosi, tikrai jums tai padės ir ką, rišam pavadėlius ir bandysim gaudyti, o visą kitą pamatysite, jeigu jie. Pasiruošti greiptelį reikia, kad paskui nebūtų. Ojojoj, kimba. Nusipirkau irgi. Greiptelį išmivardį. Labai ekonominis variantas. Tiek kotas. 14 gal eurų, pigu savo galva. Andrėjus patrė, sakė, imk žilkinį. Kodėl žilkinį, Andrėjau, reikia? Todėl, kad jis yra lengvas. Lengvas, ne? Ir bus patogu dirbti. Tai va.
Tai va, paėmėm tokį metriukų. Kas patiko, gal kad tikrai viskas nesunku labai taip gaunas. Pats kotas, tai sakyčiau, kaip toks nėra makaronas, o tai svarbiausia, aš įsivaizduoju, ne? Kuo standžiau, tuo geriau ir kuo lengviau. Taip, taip. Bet čia, sakau, labai ekonominis variantas, bet patiko, kad jisai standus. Ir nėra tikrai sunkus. Pasilaužyti, tai toks storas kai reikalas. Nu va. Pradžia įdomi. Tai šapaliuks, tai plakis. Tai mes jį paleisime atgal. Na, kažkas yra. Ir panašu, kad tai gali būti ponas žiobris. Jūs viską tvarkingai, normaliai. Štai. Aš padėsiu. Aš padėsiu, kas liečia žuvies paėmimą. Opa. Lauk laikų žuvį. Ai, gerai. Dabar žiūrėk. Gražių porą fotkių. Gerai. Dabar gražiai. Va, aigužą. Gražiai pritraukiam, pasižiūrim, ką mes čia pagavom. Parodom ant mano vežėlės, bliom. Taip, dabar pritūp. Gerai. Padarysim tikrai gražių vaizdų. Tai ką? Ką tik tai Andrėjus pagavo žuvį, pagavo žiobrį. Dabar mes ką darom? Na, pažiūrėkit. Sudėtam kabliuką prie kabliuko ir greitai atsimatuojam gylį, va. Va, glūdės, pažiūrėkit, skirtumą. 20 cm. Neką daug ir skiriasi. Kodėl taip darom? Gal tokiam gylį užkibo žuvis, tai visi suvienodinam gylį, sustojam į vieną juostą. Dabar bandysim daryti šėrimą ar bandysim jau mes, kaip sakoma, atidaryti burnas tiem žiobriam. To vėl neis, reikia jų pagauti. Nu ką, bandysim šiek tiek duoti nemnios, lyg ir atsiradom vietą, lyg ir gylis gerai ir... O. Dabar pradėsim dirbti, kaip sako. Bandysim žiobriams atidaryti burnas. Bandysim pasistatyti juos teisingai. Tai va. Na ir taip po truputį. Visą dieną ir dašyrinėsim. Tai va, bandom gylį sureguliuoti. Kabliukai, kaip sakoma, paaštrinti. Dirbam. Sveiki, sveiki. Kad ir laida buvo apie plūdinę meškį ir apie žiobrius, bet... Dabar ne apie tai. Norime pakviesti jūs į šiais metais būsenčias, kaip sakoma, varžybas ar vidų tvenkiniuose. Tai bus avižadrebio varžybos, kurios vyks 6 mėnesį 18 dieną mūsų arvidų kanale. Kur registruotis, pamatysite čia. Tiesiog Facebook'e reikia susirasti Konstantinas Vidvinavičius ir jau su juo visus reikalus susitvarkysite dėl registracijos. Taip pat tenai sužinosite taisyklės, kas ir kaip. Avižadrebis, laukiame jūsų, o dabar varau treniruoti. Girdome garsą, turiu. O dabar 5. Buvo prieš tai, kai davėm 5, tai 3 pabėgo. O, nu ką, nutraukite. Kaip sakoma, nėra. Tai va, ką tik tai pašėrėm.
O, tas pašėrimas iš tikrųjų gal ir davė savo. Va, vėlgi avižą. Liuks. Palau. Liuks. Ava. Ir kas ten dabar, toks? Panašu į žiobrį. Yes. Yes, of course. Ой, гражда! Тихо. Ну, гражоли. Нурс, меня на фильмоте мет как не погавну. Яюшки ботавко, я лети лабей герей. Галим я и мес откабинти ляйсти. Atgal plaukėti gražiai. O taip. Kokia daug čia koja. Čia vadinasi... Žiobrenzibite! Ut makaliut. Ha. Bet tik paprašyk, supranti, sakau, penktokį pagausi man ar ne, sako, imk va. Gražiai žuvytė. Nu, pasigaunam. Na ką, kaip ir žadėjau, trumpa apžvalga kostiumėlio, kurį įsigijau. Kas labiausiai papirko, tai pasakysiu taip, kad labai neblogi parametrai. Pagal jo kainą. Tai yra 15 tūkstančių nepraliejamumas ir 12 tūkstančių kvėpavimas. Ar jis tikrai kvėpuoja? Nežinau. Važiavau iki vietos žvejybos apie 2,5 valandos ir buvau tik tai su kelnėmis. Ir pasakysiu, nu ką, nesuprakaitavau, nesušilau. Reiškia, kvėpavimas yra ir šitoj vietoj mes galime dėti pliusą. Dabar tada greitai gal prasibėgsime pro patį kostiumą. Pradėkime nuo viršaus. Kas yra? Yra reguliuojamos rankovės, gali būti plonas viešas, gali būti stambesnis. Toliau, ką mes turime, turime kišenę vidinę. Viskas yra apsaugota nuo lietaus. Jeigu čia prisipilsime vandens arba pribėgs vandens, mes tiesiog tikrai nesušlapsime. Tai va, toliau turime kišenes iš šonų. Viena kita, kišenės didelės, tikrai tilps nemažai daiktų. Vidui kišenės, žiūrėkit, neradau reguliavimą. Tai gautųsi, kad mes galim pasireguliuoti aukštį. Nu, čia tiesiog, čia reikia nereikalingas daiktas, nežinau. Pats modeliukas atrodo taip, turi kapišoną. Turi tokį, kaip sakoma, paminkštinimą. Nu, iš tikrųjų smagus daiktas. Kaklui labai patogu, šilta. Tai va, turim vidinės kišenės. Vieną vidinę kišenę. Išvestis laidui. Tai čia gal, ta prasme, telefonui arba powerbankui. Kita irgi tokia kišenė, kvepuojanti. Na, irgi čia kažkokiam daikteliam susidėti. Tai va, toks kostiumėlis. Primenu, kad tai yra... Ne kažkoks šiltas kostiumas, ne dar kažką, tai yra tiesiog lietpaltis, modernus lietpaltis, kuris apsaugo nuo lietaus ir nuo vėjo. Tai yra pagrindinėse funkcijos. Dabar kelnes. Kelnes turim paaukštintų šiek tiek liemenių. Kas patiko, kad turi, žinot, kaip būna reguliuojama tokie užsegėjai, kad galim prasiplatinti, pasimažinti, tai čia yra guma. Ir... Man labai fainai patiko užsidėjai, nu tiesiog prie tavęs priglundo, prie kūno, liuks. Toliau turim dvi kišenės. Visi užtrauktukai, pasakysiu, yra pragaumuoti, visi apsaugoti nuo drėgmės, nuo lietaus. Ir turime tokią dar vieną papildomą kišenę. Aš čia sakau, čia yra telefonas. Vėlgi šitas parodysiu. Nepraliejamas, jeigu čia pribėgs lietaus. Tikrai nesušlapti tai viduje. Ir dar vienas dalykas, reguliuojama apačia.
ką tai duoda, tai galėsite užsidėti ant botų, ant didelių batų, prasireguliuosite. Tai toks kostiumėlis. Pirmi įspūdžiai. Esu patenkintas, nes labai lengvas. Labai itin lengvas, kiek esu turėjęs šitų kostiumų nuo lietaus, jie tokie yra storos medžiagos. O šitas toks lengvas, lengvas kaip pūkas. Tai tas labai, labai man patinka. Ir kitas dalykas, spalvos, klubo spalvos, juoda, raudona, kaip sakoma, BS-as. Tai va, ačiū už dėmesį, jeigu kažką sudomins, klauskite, kreipkitės, pasakysiu, dar daugiau papasakosiu. Tai va, pirminis įspūdis toks, o jau gale metų, kaip sakoma, pasižiūrėsim normaliai, ar kažkur neplyš kažkas, ar dar kažką. Nes žvejojame daug, tai jeigu metų, jeigu jai nieko nesitiks, dėsime labai riebų pliusą. O dabar dedame pliusiuką ir iš tikrųjų fainas daiktas. Viskas nuėjo. Nėjo. Štai visa trijulė jau po žvejybos. Pasislėpėm už kalniuko, kad nebūtų vėjo. Na ką, aš pasakysiu taip. Žvejyba man patiko. Pagavau visokių žuvių. Kuojų, šapalų, aukšlių, žiobrių, visko. Galiu pasidžiaugti kotų savo, tai mačų, plaudinių. Tikrai man patiko, už tokią kainą, tai prasme tikrai geras daiktas. Tai va, negaliu peikti. 100 eurų su virš, man atrodo, kažkas tokio, tai netgi viršė mano lūkesčius. Tai va. Ai, šūlyje mus apgavo įlinį kartą. Sakė, bus, sakė, bus po pietų geras oras, o gero oro jo. Nebuvo. Iš tikrųjų vėjas, visi va, net apšalusi avnosim, kai žiemą. Pakylo vėjas, labai pasidarė šalta, iš ryto net buvo 10 valandą ryto, buvo žymiai šilčiau, negu buvo jau antrą dieną. O laukiam atšilimo, laukiam, nesilaukiam. O žiobris, kaip žinot, vis tiek, jinai priklauso karpinių šeimos žuvėje, ne, kažkas tokia. Tai va, ir kada šalta, jinai mažai juda. Tai vat, oras neišilo, bet vis tiek kažką pagavom, tai negali sakyti, kad čia blogai. Tai ačiū visiems už dėmesį. Prenumeruokit kanalą, klauskit. Tikiuosi, ši laida nebuvo daug traukimų, bet pasidalinom patirtimi, kaip rišom sistemas, kaip paišom pašarą, tai gal tas kažkam padės. Štai va. Iki ir neizmino! Kągi, praeitą žiobrių laidą paskelbėm konkursą, šią laidą reikia konkursą kaip ir užbaigti. Tai sveikinam visus nugalėtojus, tad lauksime jūsų, kad jūs susisiektumėt su mumis ir kai susisieksite, mums reikės jūsų telefono numerio, adreso, miesto ir išsiųsime jums dovanas. Tai sveikinu dar kartą laimėtojus ir laukite sekančių konkursų. Iki!